Kupra yra prekės ženklas, kurį nuo 1996 metų galėjote pamatyti ant šiek tiek sportiškesnių Seat automobilių modelių. Panašiai kaip dabar matome užrašą GTI ant Volkswagen Golf. Tačiau bėgant laikui, Kuprai pabodo būti kažkieno dalimi ir 2018 metais ženklas atsiskyrė, o šalia manęs pirmasis Kupra blynas, kuris vadinasi Formentor. Ir šiandien mes pažiūrėsim, ar jis neprisvilo. Na, o šiandien mes išbandom Formentor, kuris yra pagamintas 2021 metais. Po kapotu 1,4 litro darbinio tūrio benzinas kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema ir kartu abi jėgainės išvysto net 245 arklio galias. Varantis ratai priekiniai, tačiau žinoma yra ir visų varomų ratų pasirinkimas, pavarų dėžė automatinė, na, o į aplinką išmetamos CO2 labai mažytis, vos 33 gramai vienam kilometrui. Tai, ką matote, yra pati pirmoji ir kol kas vienintelė šio modelio karta nauja pardavinėjama iki šiol. Faceliftas vis dar nepasirodė. Na, o varikliai, su kokiais galėtume atrasti pirmos kartos Cupra Formentor, yra 8. Silpniausi 2, abu turi po 150 arklio galių, tik vienas bus 1,5 litro benzinas, kitas 2 litrų dyzelis. Tuo tarpu pats galingiausias skamba net labai įdomi. Turbininis benzinas su net 390 arklio galių montuojamas į VZ5 versijas. Na, o jeigu jūs rinksit įkraunamo hibrido versiją, kaip kad turim šiandien, automobilyje bus 12 kWh baterija, kuri teoriniais VLTP skaičiavimais viena įkrova jūs galėtų nuvežti 58 km. Realybėj apie 40 km vasarą ir 30 km žiemą. Gal. Modelis taip pat dalyvavo ir Euro NCAP saugumo testuose, pasirodė puikiai, gavo 5 žvaigždučių įvertinimą, o geriausiai šis modelis apsaugo viduje sėdinčius suaugusius keleivius. Jeigu norite, užsukite autoplius.lt, portale rasit daug benzininių modelių, šiek tiek hibridinių modelių ir nei vieno dyzelio. Automobilio kėbulas atrodo išskirtinai, visgi kuriamas naujas šeimos veidas. Man labai patinka štai šie lediniai žibintai, kurie žinoma yra pasiskolinti iš Seat Ateca ar Tarako modelių. Toliau didelės grotelės, kuriuose nėra jokio chromo, bet yra transformerio ženklas. Rūko žibintai yra štai čia, o šonuose dar turim ir tikras funkcionales orui praeiti skirtas angas. Automobilio ilgis 4 m 45 cm, nėra labai ilgas, bet nėra labai ir aukštai pakilęs nuo žemės, nes prošvai savos 16 cm. Iš detalių turim stogo bagažinės laikiklius, tamsintus langus, štai tokį labai įdomų ir iš tikrųjų man patinkantį kėbulo vingį, o durelės užsidaro po slenksčiu, tai mūsų kelnių klešnė visada bus švari. Na, o gale turim iš tikrųjų labai nemažą spoilerį, kuris suteikia tiek aerodinamiškumo, tiek ir šiek tiek seksualumo. Taip pat labai gražų siauri žibintojų, kurie, kaip matot, dailiai susijungia štai čia raudono juostą. Apačioje turim 4 skirtingas spalvas – baltą, pilką, juodą ir bronzinę. Ir aišku, kaip gybe netikrų duslintuvų. Atvirai pasakius, išskyrus juos, tai bendras vaizdas labai geras. Atsisėdus į vidų turiu pripažinti, kad man visai patinka interjero dizainas, viduje taip lyg ir modernu, lyg ir jaunatviška. Aišku, prabangos elementų čia jau ieškoti turbūt nereiktų. Kupros išskirtinumas tas, kad didžioji dalis salono elementų galima rasti ir bronzinės apdailos, tokios kaip aplink ortakius, ant vairo ar netgi sėdynių, arba, pavyzdžiui, centrinės konsolės persiumų. Tai vaizdas geras, dabar reikia pažiūrėti į kokybę. Tai vietos, kur dėdu alkūnės, minkštos, beje porankis ir prasilgina ir šiek tiek pasikelia į viršų, tai ranka laikyti bus labai patogu abiejose pusėse. Toliau, čia, na, pakankamai neblogos medžiagos ir čia neblogos medžiagos, o žemyn jau turim, aišku, prastesnės. Paieškokim traškučių. Medžiagos geros, surinkimas šiek tiek prastesnė. Visame salone dar turime ir LED juostą, kuri eina nuo vienų durų per visą centrinę konsolę ir štai čia. Tų spalvų daugybė, galite išsirinkti kokią tik tai norit, pasidaryti šviesiau, tamsiau ir jis teikia tikrai jaukumo. Galima pasirinkti skirtingas spalvas ant durų ir štai čia. Ir LED juosta tarnauja ne tik tam, kad būtų jauku, bet štai ši LED juosta esanti ant durų pasitarnauja ir kaip aklosios zonos indikatorius. Sėdynės iš tikrųjų pakankamai patogios, tikrai nėra labai minkštos, bet ir nėra per kietus. Labai labai patogiai prilaiko ir iš šonų štai čia ir mano šlaunis, tai lėkdamas į posūkį neturėčiau išslyst, plus šitos vietos yra odinės, tai tas ir sukibimas lyg ir toks bus geresnis. Gaila šį kartą nešildomas, bet šita opcija šiame automobilyje yra.
Valdomas mechaniškai, bet čia yra tikrai nemažai vietos, gali ir nusileisti, ir atsistumti toli, ir pasikelti, ir prisistumti artyn. Vairas taip pat turi gan nemažai reguliavimo padėčių. Nu, viena vieta, apie kurią noriu pakalbėti, neturintiems vaikų žmonėm gali būti kaip pliusas, o turintiems kaip minusas. Štai ši dalis, kur dedasi mano galva, nėra atskira. Jeigu norit sportiškumo pojūčio, sportiškų sėdynių, viskas kaip yra gerai, taip sėdėt gal net ir patogiau. Bet jeigu važiuojat vienas ir už štai šios sėdynės sėdi jūsų vaikutis ir nori pažiūrėti per priekinį langą, to padaryti negalės, nes viršutinė dalis nenusiima. Multimedijos ekranas labai labai didelis, džiugu tai, kad nesvarbu, kokią Cupra versiją nusipirksit, jis visada bus tokio dydžio. Iš esmės, čia labai daug spalvų, lyginant su Volkswagen modeliuose esančio multimedijom, bet valdymas beveik lygiai toks pat, kelios funkcijos šiek tiek skiriasi. Greitis neblogas, funkcijos yra visos, kokios tik tai reikia, tik man ta vizualizacija tokia šiek tiek vaikiška. Tačiau, ko gero, didžiausia multimedijos problema yra garso didinimas ir mažinimas. Kartais mes sutinkam tokius, na, lyg tapšnoklius, kurios pastovi reiktų tapšnuoti ant ekrano, tai yra labai nepatogu. Šį kartą valdymas šiek tiek geresnis, čia yra garso slideris, kaip aš vadinu, kuri traukiant į vieną ar kitą pusę didėja arba mažėja garsas. Patogiau negu tapšnoklis, bet tikrai netoks patogus sprendimas kaip paprastas garso ratukas, kuris čia tikrai netrukdytų. O ko gero blogiausia dalis yra ta, kad čia naktį niekas nešviečia. Tai aišku, garsą galima didinti ir ant vairo, bet jeigu keleivis tą norės padaryti čia, jam reikės tiesiog nieko nematant tos juostos ieškoti. Klimato kontrolė, ko gero, yra viena iš prastesnių šio modelio vietų, nes klimato valdymas beveik visas yra per multimedijos ekraną. Vienintelė vieta, kur galit valdyti klimatą ne per ekraną, tai yra štai čia, sumažint arba padidinti temperatūrą. Viskas. Viršuje yra juostas, rodoma temperatūra ir užrašų klimatas, paspaudus ant jo atsiranda papildomas klimato meniu ir galima viską susireguliuoti. O jeigu automobilyje dar būtų ir šildomos sėdynės, tai su abiem pirštais palietų šildymą ir šaldymą įsijungtų sėdynės šildymas. Na, o dabar vaizdas per galinio vaizdo kamerą. Tai kamera rodo pakankamai didelį vaizdą, jis nėra ypatingai geros kokybės, bet tikrai nėra prastas. Kairiai pusėje galima matyti priekinius ir galinius parkavimo daviklius, arba galima jų nematyti, kaip norit. Ta vaizdą galima šiek tiek išsilenkti ir padaryti platesniu, galima vėl sugrįžti ir susimažinti į siauresnį, galima šiek tiek sutvarkyti spalvas, jeigu vaizdo nematot. Na, iš esmės, nelabai įspūdingai gera, bet ir tikrai neprasta galinio vaizdo kamera. Vairuotojo ekranas, kas nutinka labai retai, turi net 6 skirtingas vizualizacijas, tai yra labai daug lyginant net su premium modeliais. Ekranas veikia labai labai greitai, kas man patinka, jis labai ryškus. Kiekvienoje ekrano pusėje turim po atskirą vietą įsikrauti savo norimai informacijai, tai galėsit pasirinkti, ką matyti ar telefono, ar multimedijos, ar važiavimo, ar saugumo sistemų informaciją. Žinoma, kad galima per vidurį įsikelti ir navigacijos rodmenis. Tai su ekranu viskas labai gerai, neturiu kur kabinėtis ir jis man labai patinka. Vairas nėra labai didelis, sportiškas, malonus lietimų, šiek tiek nukirsta apačia, ant jo dar turim vieną transformerio ženklą, žinoma, bronzinį. Jis yra multifunkcinis, už vairo dar turim ir menteles, kurios, na, lyg ir turėtų perjungti pavarą, bet aš bandžiau tą daryti, pavaros perjungimas vėluoja bent jau pusę sekundės, tai tas nebus labai malonus elementas, bet šiaip tai vairas man irgi patinka. O jeigu automobilis būtų šiek tiek geresnės komplektacijos, pavyzdžiui, 2 litrų turbo AVD, ant vairo dar būtų ir 2 mygtukai, iš kurių vienas yra start-stop, o kitas važiavimo režimo pasirinkimas. Atrodo labai sportiškai. Ir dar, žinot, paminėsiu ir tai, kad man net ir dabar patinka vieta, kurioje yra start-stop mygtukas. Jo nereikia čia kažkur ieškoti už vairo, jis tiesiog yra labai gražiai įmontuotas per vidurį. Na, o dabar dėtuvės. Tai mano mėgstamos dėtuvėlės kairiai vairo pusėje dėja nėra, bet durų dėtuvės labai solidžios, yra atskira vieta vandens buteliui ir dar papildomiam daiktam kasdien vežėmėm. Štai čia labai didelė dėtuvė, kur telpa kokie 3 ar 4 telefonai, jeigu to prireiktų, 2 USB-C jungtis. Štai čia tokia gan keistoka dėtuvėlė, kur irgi galima pasidėti telefoną šonu. Kitoj pusėje ideali vieta pasidėti raktui, aišku, čia raktas ir yra nupieštas. Du podeliai laikikliai, kas man patinka, vienas platesnis, gilesnis, kitas siauresnis ir šiek tiek netoks gilus. Porankis labai mažas, bet čia turim 12 voltų jungtį, jis yra tik tai štai tokio gylio. Vieną dėtuvėlę turim čia, tokią, kaip aš vadinu, slapteškį, įsidėti kažką, kad nieks nematytų ir nerastų. Na, o štai čia yra tikrai sąžiningo dydžio dėtuvė, kur tilps ir jūsų naudojimo vadovas, ir daugybė kasdien vežiojimų daiktų.
Dabar atsisėdau galą pažiūrėti, kokia situacija čia ir atvirai pasakiusi, esu maloniai nustebintas. Priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju, mano ūgis 1,84 m. Mano pėdom vietos daug, mano keliam ir mano galvai vietos labai daug, tai visiškai skustis negaliu. Netgi atsisėdus į vidurinę sėdynę, okei, transmisijos tunelis tikrai didelis, tai jį perlipti yra ką veikti, bet iš principo čia man sėdžiu taip pat žemai, vidurinė sėdynė nėra aukštesnė, galvai vietos irgi sočiai, tai manau, trys nebaisiai platų žmonės galėtų čia drąsiai važiuoti. Toliau turim atskirą trečią klimato kontrolės zoną, dvi USB-C jungtis, po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, nepilnai atsidaranti langą, bet ką jau padarysi, atleisim. Tada, greičiau, o, turim porankį su trim podelių laikikliais neuždengtais, tai čia kartais iki šimalkūnę. Kas gerai, tai čia yra skylė, kurie padės vežti ilgus daiktus, tik minusas yra tame, kad sėdynės visgi nepasidalina į tris dalis, jos dalinės tik į dvi dalis, tai ką įkišit per tą skylę, tą jau ir įkišit. Vaikiškos kėdutės Sofix tvirtinimai yra be dangtelių, kėdutė įsikiša sunkiai, bet dangtelių tikrai nepamesi. Na, o šiaip tai situacija gale tikrai gera. Bagažinės talpa 345 litrai, jeigu nusipirksit hibridą, jeigu tai bus ne hibridas, bus 450 litrų, tiek pat, pavyzdžiui, kiek Volkswagen Tikros, bet 50 litrų mažiau negu Mercedes-Benz GLE. Dėl mano minėtos priežasties dugnas nėra dvigubas, būtų dvigubas, jei tai būtų ne hibridas. Turim po kabliuką kiekvienoj pusėj pirkinių krepšelių, keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, po kišenėlę kiekvienoj pusėj, labai malonus elementas. Sėdynės atsilenkia vos vienos svirtelės patraukimu ir dugnas tampa visiškai lygus, tai kažką nustumti priekį bus lengva, bet čia turim šiokį tokį bortelį, tai kažką iškeliant gali būti, kad šitą vietą truputėlį nusibrozdins. Nu, o dabar keletas problemų. Pasitaiko problemų su įspėjimo apie priekinį susidūrimą sistema. Dažniausiai ją užtenka tiesiog perprogramuoti. Taip pat pasitaiko bėdų su netinkamai veikiančia stabdžių sistema. O kai kurie automobilio vairuotojai skundėsi prastai veikiančią GPS sistemą. Dabar išvažiavom į kelią ir pradėkim nuo valdymo savybių. Ir ką aš įslėpsiu, valdymo savybės yra tiesiog puikios. Automobilis rankom perdodamų komandų klauso tiesiog puikiai, ant kelio stovi stabiliai, važiuoja, na nežinau, aš važiuoju kaip vairuotojas labai užtikrintas ir man atrodo tai vairuotojai pritaiktas automobilis. Kaip važiuotų versija su visų varomų ratų pavara, galiu pasakyti, esu vieną kartą vairavęs. Dar geriau, dar stabiliau, dar užtikrinčiau, sukibimo su danga yra dar geresnis. Apskritai, man atrodo, tas automobilis ir yra būtent pagamintas tiems, kas vertina vairavimą. O sintetinis garsas, paklausykit. Suteikia dar papildomą sportiškumą tam automobiliui. Kalbant apie komfortą, tai na jo yra, negaliu sakyti, kad automobilis visiškai nekomfortiškas ir labai kietas, nes kažkokie tai nedideli kelio nelygumai, šulinių dangčiai ar net tie švelnieji gulintis policininkai iki, sakykime, 40 km per valandą greičiu yra pervažiami pakankamai minkštai. Bet didelės gilios duobės, aštrus mažieji gulintis policininkai, jeigu pakankamai neprisistabdysit, visa tai duos smūgį kėbulai. Tačiau visos versijos su visų varomų ratų pavara gauna reguliuojamo kietumo amortizatorius. Tai jeigu jums labai patinka šitas automobilis, bet norit komforto, galbūt galėtų būti kaip sąlyginis sprendimas. Aišku, tiem, kas mėgsta kokybišką valdymą, tai tikrai bus puikus sprendimas, nes jos galima visiškai susikietinti, tada važiuot kaip na, su armatūra vietoje amortizatorių, bet turėt labai kokybišką valdymą. Pavarų dėžė, kokią turim šiandien, yra automatinė, ji turi 6 pavaras, veikia puikiai net ir starto momentu, nes sustartuoja hibridiniu režimu, paskui jau pradedu važiuoti benzinu, tai man viskas labai patinka. Faktą dėlį paminėsiu, kad toks modelis galėtų turėti ir 6 pavarų mechaninę ir tuo pačiu net 7 pavarų automatinę su kita variklių kombinacija. Sąnaudos vienas įdomiausių elementų. Šiuo metu sąnaudos siekia maždaug 4 litrus 100 km ir tai yra tiesiog nuostabios sąnaudos,
bet kai baterija išsikraus, sąnaudos sieks apie 8-9 litrus 100 km. Sakykim, tai beveik tiek, kiek būtų su įprastu 1.4 arba 1.5 šiuo atveju su šiuo modeliu benzinu, tik tai su įprastu būtų apie 7,5 litro 100 km sąnaudos, nes jeigu tai būtų ne plug-inas, nereikėtų vežiuotis papildomų sunkių baterijų. Matomumas priekyje iš tikrųjų labai geras, per vidurdėlius viską matau puikiai, priekinis stiklas didelis, vidurinis vidurdėlis kabo pakankamai aukštai, multimedijos viršus neišlenda, tai čia neturiu kur kabinėtis, net ir priekinis statramstis pakankamai siauras, tai labai dairytis aplinkį tikrai neteks. Tuo tarpu galinis langas mažokas, per jį matosi, sakykime, taip visai neblogai, bet norėtųsi truputėlį didesnio matymo lauko, nuo galiniai statramščiai labai labai stori, tai išvažiuojant į intensyvo eismą gali susikurti nematomumo zoną. Na, o garso izoliacija tikrai nėra puiki, dabar važiuojam vos 60 km per valandą greičiu, girdžiu ir ratų sukibimą su danga, ir vėjo švilpimą, ir, aišku, besitaškančias balas šonas. Tai nėra labai blogai, kaip sakykime, kai kuriuose automobiliuose, kurių pavadinimų neminėsim, Toyotose, bet tikrai nėra taip gerai, kaip ir premium klasė. Taigi, kaip visada, ar verta pirkti Cupra Formentor? Na, jeigu iš automobilio norit praktiškumo ir komforto, tai tikrai ne. Bet jeigu mėgstat stabilumą ir kokybišką valdymą, tai žinot, ko gero čia gali būti vienas pačių geriausių pasirinkimų rinkui. Džiuliai iš manęs šiandien, kaip visada, ačiū, kad mus žiūrit. Nepamirškit to laiko, subscribe'o ir įsijungt kitą savaitę. Iki!